Darius Bublys. Sveiki. Klausimas. Ar įmanoma išryškinti raumenis kardio treniruotėmis ir jei taip, tai kokie efektyviausi pratimai ir jų serijų intervalas? Ačiū už atsakymą. Dar jūs minis yra dalykas, kad kardio treniruotėmis, jeigu turite omeny tik tai kardio treniruotės, nes aš taip supratau iš jūsų klausimo formuluotės, jūs raumenis išryškinti galite, bet greičiausia, kad daug raumenų jūs prarasite. Nes jeigu jūsų tikslas yra išryškinti raumenis, tai jūs turite sukurti kalorijų deficitą. Kalorijų deficitas gali būti sukuriamas tik tai mitybos pagalba, ar tik tai krūvio pagalba, arba reiškia kaip kombinacija apie jų šitų dalykų, ne ir griežtesnė mityba šiek tiek, ne ir šiek tiek ten daugiau arba daugiau krūvio, nu, žodžiu, kad sudeginami tai kažkokiu būdu daugiau kalorijų. Bet reikalas yra tas, kad jeigu jūs norite išryškinti raumenis nedarydamas jėgos treniruočių, tai ryškindamas raumenis, būdamas tam kalorijų deficite, jūs dalį raumenų prarasite. Todėl iš esmės tikėtis išryškinti raumenis tik tai kardio krūvio pagalba, nu, greičiausia, kad jums nepavyks. Jeigu jūs kardio krūvio darydamas tik kardio krūvį, jūs galite numesti svorį, bet tada maždaug greičiausia, kad 50% to numesto svorio dalis bus riebalai ir 50% raumenys. Jeigu jūs norite išryškinti raumenis, taip jūs galite naudoti kardio krūvį kaip pagalbinę priemonę ir dieta turi būti, ne tas kalorijų deficitas, bet norite išryškinti raumenis reikia treniruoti tam, kad esant tam kalorijų deficitui raumenų apimtys išliktų, tai tam reikalingos jėgos treniruotės. Dar kartą pakartosiu, kad bandant tą padaryti tik tai kardio treniruotėmis, jūs raumenis prarasite, o kai raumenis prarasite, ar turiu omeny dalį raumenų masės, dalį raumenų apimčių, tada raumenų pilnumas kai sumažėja. O reiškia, oda irgi netaip smarkiai apsitempia, tai to raumenų ryškumo kaip po tokio ir, nu, tiek daug jau ir nebebus.